Sveiki, gyvi futbolo mylėtojai. Vilniaus universiteto stadione šiandien startuoja 2021-2022 metų Lietuvos studentų futbolo lygos sezonas. Ir pirmose rungtynėse Vilniaus universiteto komanda priima Lietuvos sporto universiteto rinktinę. Kamuolys baudos aikštelėje, pakankamai geras epizodas, smūgis į vartus ir dar viena galimybė, kamuolys vartų tinkle 1-0. Tiek prireikė Vilniaus universitetui, kad ši komanda įsiveržtų į priekį. Dviem smūgiais Artūras Karasiovas ir kažkas iš universiteto komandos akivaizdu, kad neseniai tapo tirčiu. Jeigu vienas praranda kamuolį, šioks toks atsikirtimas, Mantas Rusys. Jo pavojingas epizodas ir nuostabus įvartis. Na, štai taip prasidėjo šios rungtynės. Prireikė tik 11 minučių, kad abi komandos jau galėtų pasigirti įmušusios įvarčius. 9 minutę Artūras Karasiovas rezultatą atidarė, pelnė pirmąjį įvartį. Su kamuoliu vilniečiai. Perdavimas į baudos aikštelę, vėl pakankamai rimtas pavojus ir savo miestuose Kaune. Čia smūgis į vartus ir pakankamai pavojinga situacija. Ir čia vėl apsigina kauniečiai. Oi, Karasiovas atrodo uždelsė smūgiuodamas. Labai gražiai žaistas kamuolys, smūgis į vartus ir o dabar baigsi situacija. Smūgis pavojingas ir kamuolys tinkle. Įspūdingas įvartis. Rezultatas tampa 2-1. Povilas Kalimavičius. 40-ąją rungtynių minutę išveda Vilniaus universiteto komandą į priekį. Ir vėlgi galime kalbėti apie labai labai gražų įvartį. Šiandien įvarčiai tikrai krenta universitetą ir perdavimas dar vienas Deividui Maciuliui. Nuošalės nėra, Maciulis vienas prieš varžovų vartininką, dar vienas smūgis. Tuomet, kai kelinys visiškai yra priartėjęs prie pabaigos, dar vienas perdavimas Karasiovui, vėl nuošalės išvengta, jis baudos aikštelėje. Artūras Karasiovas smūgiuoja pats. Tokiai buvo užfiksuota pražanga, dar pačių Vilniaus universiteto futbolininkų pusėje. Dar viena galimybė, dar vienas smūgis, kad 9 metrus atsitrauktų Karasiovas. Čia gražiai žaistas kamuolys Ulbergis, jo pakankamai pavojingas smūgis ir kamuolys amušamas. Apskritai apie visas rungtynes, čia Lietuvos sporto universiteto ataka, smūgis labai pavojingas. Pažiūrėkime, kuo baigsis šis epizodas. Taip, Kalimavičius ir štai toks smūgis virš vartų. Žaidžia vienas, dabar perdavimas Kalimavičiui. Kalimavičius iki galo. Labai daug žaidimo su kamuoliu ir fantastinė galimybė įmušti dar vieną įvartį. Pavadinkim taip, atakų gausa. Oi, Mantas Rusys kaip klysta. Rusgas perima kamuolį, jis iš baudos aikštelės. Dar vienas smūgis, nieko nesigauna. Kalimavičiui perduodamas kamuolys, šis žaidžia vienas prieš vieną. Kalimavičius susilaiko su juo, jis baudos aikštelėje ir nepavyksta pelnyti įvarčio. Ir dabar į aikštę pavyko tas žaidimo planas. Ulbergis, jo perdavimas į priekį ir skaičius, jo smūgis. Į priekį siunčiamas kamuolys. Jonas Lebedevas ką tik pasirodęs aikštėje, turi galimybę mušti įvartį, jis tą ir daro. 3-1. 77-oji minutė. Jonas Lebedevas ką tik aikštėje pasirodęs futbolininkas gali būti, kad deda tašką šiose rungtynėse. Dar kartelį galime perbėgti per šių. Tikiausiai bus perdavimas baudos aikštelio. Geras perdavimas ir pakankamai pavojingas. Kalimavičių. Labai geras perdavimas. Kokia didelė skylė gynyboje. Ir įspūdingas epizodas. Daug kart Laurynas Klimas gelbėja komandą. Vilniaus universiteto komanda po pirmųjų rungtynių yra šio sezono lyderė. Galutinis rungtynių rezultatas 3-1. Sveikinimai Vilniaus universiteto ekipai iškovojusiai pergalė.